Taigi, šiandienos tema yra kintamieji. Taip, tai galbūt dalis iš jūsų esat girdėję šį žodį, nes jis dažnai vartojamas matematikoje. Programavime jis turi šiek tiek kitą reikšmę, tačiau idėja lieka labai panaši. Vienas smagiausių dalykų apie tai yra, kad jie yra vienas iš paprasčiausių konceptų, tačiau vienas iš svarbiausių programavime. Tam tikrą prasme mes galime teikti, kad apskritai visas programavimas tai yra tik tais kintamieji ir operacijos jais. Pradėkime nuo pačių pradžių. Kiekvienas kompiuteris turi operacinę atmintį vadinamą RAM. Taip galime ir pažymėti, kad čia yra mūsų RAM. Ja galima įsivaizduoti kaip kažkokią tai knygų lentyną su daug skyrių. Čia bus mūsų lentyna ir turės daug skyrių. Taip ir kiekvienas skyrius turi adresą. Techniškai tas adresas yra skaičių 16 sistemoje. Šią akimirką tai jums neturėtų rūpėti. Galime tiesiog dėti elementariai skaičiukus. Tai sakykime, kad čia yra pirmasis, antrasis, trečiasis, ketvirtasis, penktasis ir šeštasis adresas. Ir dabar sakykime, kad jis vadinsis raidė A. Dažniausiai kintamiesiam duodam vardus. Vardai yra labiau skirti žmogui skaitančiam ir žmogui rašančiam programą, ne pačiam kompiuteriui. Tai gerai, turime A. Pasakom, kad A bus lygus 5. Ši lygybė yra viena iš operacijų, kurias minėjau. Ji vadinama priskiriamu. Tai mes dabar pasakome, kad sukuriam kintamą į A ir jam duodame skaičių 5. Kaip kompiuteris tai mato? Kompiuteris tiesiog atsimena adresą, kad šitas A jam nuo šiau yra lygus pirmam adresui. Ir sakom, įvykdom šią operaciją ir po šios operacijos mūsų vienetas patampa 5. Dabar, jeigu mes norėtume sukurti dar vieną kintamąjį B ir pasakyti, kad jisai lygus pavyzdžiui 3, žiūrim, koks yra sekantis laisvas adresas, tai yra antras. Mes pasakom, kad šitas stovi antrame adrese. Rašom 3. Dabar jeigu vėliau kažkuriam tai žingsnėje mes nutarėm, kad mūsų B nuo šiol bus, tarkim, B bus lygus 6. Mūsų B vis dar priklauso antrajam adresui. Šitas trejetas yra išbraukiamas ir įrašomas naujas skaičius 6. Jeigu mes norime daryti kažkokią tai operaciją, darom kažkokią tai operaciją, tarkime, sakom, kad bus kintamasis C, kuris yra A plus B. Kaip viskas šiuo atveju veiktų, tai vėlgi, mes žinome, kad C bus lygus, bus trečiajam adrese. Ir kad gautume šitą skaičių, mes iš pirmojo pasiemome A reikšmę, tai šitas A patampa 5, šitas B patampa 6 ir į trečiąją reikšmę dedame jų rezultatą, kas yra 11. Taigi galim sakyti, kad 3 yra 11. Taip tik ką mes išmokome, kintamuosius galima skaityti iš atminties, į jų vietą galima įrašyti kitą reikšmę, galime kombinuoti juos, kad gauti galutinę reikšmę. Taip, dabar iš esmės pakartosiu lygiai tą patį, tik tais realioj programavimo aplinkoje.
Šiam pavyzdžiui naudosiu Python, nors iš esmės didelio skirtumo nesudaro. Taip, tai pirmasis mano teiginys buvo, kad A yra lygus 5. Jeigu dabar patikrinčiau, koks yra A, gaunu atsakymą 5. Nusipiešiant vėl tą pačią lentelę. Mes va pasakome, kad vat šitas A yra 5. Čia mūsų A. Toliau. Aš pasakiau, kad B yra lygus 3. Čia atsirado trejetas, o čia žinom, kad turim B. Sekančiam žingsnį aš pasakiau, kad tas pats B mažiau yra 6. Tai atėjome į mūsų B, ištrynėme trejetą lauk ir rašėme šešetą. Jeigu patikrinam, taip turim šešetą. Ir galiausiai mes sakome, kad C yra lygus A plus B. Tai turėtume vietoj šito A gauti 5, vietoj šito B gauti 6 ir šitas C turi pavirsti 11. Ir čia turime gauti 11, kas yra C. Jeigu mes paleidžiame šitą operaciją, taip ir dabar pažiūrim, koks yra C. C yra 11.